Gerą dieną, gerbiami transliacijos dalyviai, džiaugiamės, kad prisijungėte prie mūsų ketvirtosios transliacijos, kuri yra iš konsultacijų ciklo etninės kultūros rengimo šeimai ir lytiškumo augimo programų integracijų augimo procese. Ir šiandien turime labai stiprias komandas dviejų mokyklų, dviejų gimnazijų Vilniaus rajono. Šios mokyklos priklauso Švietimo ir mokslo ministerijai, kurios sutiko pasidalinti gerąją patirtimį, o kaip įgyvendino augdymo procese būtent šias integruotas programas. Na ir perdodu žodį gerbiamai Julijai, kuri yra augdymo plėtotės centro metodininkė ir pristatys savo komandą. Labą dieną. Kaip gerbiama Alė jau minėjo, kad mes tęsime ciklą šitų dviejų programų, tai rengimo šeimai ir etnokultūros, ir kaip šios programos yra integruojamos į ugdymo procesą. Tai kaip mes jau kalbėjom, kad rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programos paskirtis yra rengti jaunų žmonės šeimai, gyvenimui, darniems santykiams ir tuo pačiu ugdyti pagarbą žmogaus gyvybei, nuo pradėjimo iki mirties. Ir šiandien pas mus atvažiavo iš Riešės gimnazijos komanda, kuri pristatys savo dalyvavimo projekte, pristatys ir pavadinimą vėliau. Ir tai yra viena iš galimybių, kaip rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programa yra įgyvendinama mokykloje per neformalųjį ugdymą. Kaip jeigu jūs pamenat iš ankstesnių transliacijų, mes kalbėjom, kad ši programa gali ateiti į mokyklas įvairiais keliais. Tai labai malonu ir mes turbūt pristatysime Riešės gimnazijos skyriaus vedėją Iriną Gaidamovič, kuri turbūt pati gal ar ne, nes atvyko pas mus su antros klasės mokinėmis, kurios dalyvavo projekte ir kurios labai mielai sutiko pačios pasidalinti patirtimi. Labą dieną. Šiandien kartu su manim dalyvauja projekto dalyvės, tai yra 10 gimnazijos klasių mokinės Diana Zdanevičiūtė, Ugnė Karakajūtė ir Greta Godaitė. Šiandien mes pristatysime Riešės gimnazijos mokinių komandos dalyvavimo projekte Jauno žmogaus atsakingas požiūris į pozityvę tėvystę. Ir 2015 metų spalio-lapkričio mėnesiais Riešės gimnazijos pirmų-antrų gimnazijos klasių mokinių komandos dalyvavo VŠI Mano šeimos akademija vykdomame projekte Jauno žmogaus atsakingas požiūris į pozityvę tėvystę. Projekto tikslas – skatinti ir ugdyti jaunimo socialinę atsakomybę per pozityvę tėvystę, akcentuojant paauglystės problemų ir krizių įtaką tolimesniam jauno žmogaus gyvenimui bei šeimos kūrimo. Viso projekto metu su mumis bendravo bei mus globojo VŠI Mano šeimos akademijos direktorė Zita Norkūnienė. Dėkojame direktoriai už Riešės gimnazijos mokiniams suteiktą galimybę dalyvauti šiame projekte. Rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programos ugdomoji paskirtis – rengti jaunų žmonės gyvenimui, santokai, suteikti žinių apie šeimą, taip pat ugdyti brandžią ir dorybingą asmenybę, gerbiančią žmogaus gyvybę nuo pat pradėjimo momento, taip pat gebančią kurti brandžius tarp asmeninius santykius, puoselėti lytinę sveikatą. Taip pat prevencinė paskirtis – vykdyti ankstyvų lytinių santykių ir su jie susijusių problemų prevencija. Tėvystė yra svarbiausias šeimos uždavinys. Geri tėvai siekia pozityvių santykių su vaikais, ieško atsakymų į rūpimus klausimus, kuria saugią namų aplinką, puoselėja bendravimą. Taigi ir projekto metu dalyviai sužinojo, ką reiškia tėvystė, įgyjo vaikų auklėjimo ir priežiūros patirties, ugdėsi sąmoningos atsakomybės jausmą, mokėsi valdyti stresą, sužinojo, kaip rūpintis kūdikiu, taip pat kokius svarbiausius poreikius turime patenkinti. Taigi 2015 metais, vykdant projekto, spalio mėnesį gimnazijoje buvo organizuota paskaita ir praktinis užsiėmimas. Paskaitos metu mokiniai bendravo, diskutavo su psichologe Ugne bei direktorė Zita.
Mokiniai susipažino su efektyviais konfliktų sprendimo būdais bei problemų sprendimu. Per pirmą susitikimą kalbėjome, kaip reikėtų susitvardyti, nepratrūkti pykčiu kritinėse situacijose. Taip pat kalbėjome, kad labai svarbu yra kalbėti apie problemas bei ieškoti jų sprendimo kartu. Praktinio užsiėmimo metu mokiniai susipažino, kaip reikia laikyti kūdikį, kaip su juo elgtis, atliko įvairias užduotis, rinko iš įvairių pateiktų priemonių daiktus, kurie reikalingi tam tikro amžiaus kūdikiui, atsakinėjo į klausimus, kaip pasielgtų skirtingose situacijose, sužinojo apie sukrėsto kūdikio sindromą. Taip pat buvo aptarta, kas sukelia norą purtyti vaiką, aptartos purtimo pasekmes. Paskaitos metu gydytoja Zita naudojo kūdikio muliažo, kurio pagalba buvo parodyta ir paaiškinta, kodėl būna pažeidžiamos kūdikio smegenys, silpniau ar stipriau jį sukrėtus. Labai dažnai kūdikis būna sukrėstas žaidžiant netinkamų žaidimus, tai yra mėtymas į orą, taip pat be abejo smurto atvejais, kai tėvai praranda savitvardą, negalėdami nuraminti kūdikio. Pažeidžiami kūdikiai iki 1 metų. Ir didesnė rizika būti supurtytiems yra vis dėlto dvyniams. Remiantis statistiniais duomenėmis, 25% turinčių sukrėsto kūdikio sindromą miršta, 75% patiria sunkius smegenų pažeidimus. Ir apie 60% visų aukų miršta vėliau nuo patirtų traumų arba kenčia nuo negalios visą likusį gyvenimą. Iš tikrųjų, sukrėsto kūdikio sindromas požymiai dažniausiai yra nematomi, o diagnozuojami tik mokyklinėme amžiuje. Patyrus sukrėstimą pasireiškia ilgalaikiai sužalojimai, tai yra mokymosi, elgesio, motorikos sutrikimai, epilepsijos priepuoliai, aklumas, vienos ar abiejų pusių paralyžius. Požymiai po silpnesnio supurtimo, tai yra miego pasikeitimas, orientacijos praradimas, stiprus rėkimas, valgymo problemos, neaiški kalba. Po stipraus supurtimo galime pastebėti kvėpavimo sutrikimus, vėmimą, sąmonės praradimą, traukuliai gali pasireikšti, negalėjimas akimis sekti judančio objekto, rėkimas ir akių vartimas. Aš šiame projekte įžiūriu tik pliusus, kurie padeda į neviltį patekusiems tėvams. Daugelis būsimųjų mamyčių sužinojusios apie savo neštumą pasijunta ne tik laimingos, bet ir sutrikusios, pasimetusios. Jos net nenutokia, ko gali prireikti jų mažyliai. Kas iš visų daiktų yra reikalinga, o be ko galima ir apsieiti. Norisi, kad daiktai būtų skoningi bei gražūs, taip pat ir reikalingi. Taigi mano nuomonė, tokie projektai kaip jauno žmogaus atsakingas požiūris į pozityvę tėvystę gali tikrai pagelbėti būsimiems tėveliams, atsakyti reikiamus klausimus bei duoti naudingus patarimus. Aš klausydama šios paskaitos ne tik pasitikslinau reikiamą kūdikio kraitelio turinį, bet ir turėjau galimybę pati pabūti mama, rūpinausi išmaniuoju kūdikio simuliatoriumi. Kūdikio simuliatorius gali atkartoti tikro vaiko dienos režimą, tam tikrų virksmų reikalauti maisto, atsirūkti, pakeisti sauskelnes ar pasupuoti. Taip pat gali kosėti, džiaugsmingai juoktis, bei būti irzlus. Tėvais negimstama, jais tampama. Todėl kiekvienas turi žinoti, kaip reikia rūpintis vaiku. Žinoti apie kūdikio vystymosi raidą, fiziologinius poreikius, emocijos. Taip pat gydytoja Zita pristatė planą ir veiksmus, kaip galima įveikti stresą. Taigi pirmas punktas, jeigu mums nepavyksta nuraminti kūdikį, tai kažką nuveikti. Tai gali būti, kad mes duotume jam valgyti, atsigerti arba pakeisti sauskelnes. Jeigu ir toliau nepavyksta nuraminti kūdikį, mes turime imtis antro punkto. Tai yra pakeisti veiksmą, išeiti į lauką, galbūt pasupuoti kūdikį. Jeigu ir toliau nepavyksta nuraminti kūdikio, turėtume paskambinti artimiems žmonėms ir paprašyti jų patarimo, kaip galėtume nuraminti kūdikį, arba tiesiog pasikviesti juos, kad padėtų nuraminti. Jeigu ir toliau nepavyksta nuraminti kūdikio, tada turėtume skambinti pagalbai. Tai gali būti greitoji pagalba, nes kūdikis gali sirgti ir negaluoti.
Reiškia, pasak gydytojos Zitos, rėkimas tai yra kūdikio darbas, o mūsų darbas – išmokti su rėkimu susitvarkyti. Taigi, jei bus vykdoma švietėjiška veikla, mokymai ir tėvai žinos, kokius sužalojimus gali sukelti purtimas, jie visada sustos prieš purtydami, gebės valdyti stresą. Viena mokinė, tėvams pritarus, turėjo galimybę pati pabūti mama. Kaip jai sekėsi rūpintis kūdikiu, buvo matoma iš detalios kompiuterinės ataskaitos. Ir smagu pasidžiaugti, kad ataskaitoje mūsų mokinė pasirodė geriausiai. Ji surinko 100%, reiškia iš tikrųjų kūdikiu rūpinosi tinkamai. Kūdikį simuliatorių turėjau visą parą. Jis reikalavo dėmesio kaip tikras. Kai verkdavo, reikėjo jį supuoti arba maitinti, taip pat reikėjo keisti ir sauskelnes. Asmeniškai man prižiūrėti kūdikį simuliatorių nebuvo sunku, nes pati turiu jaunesnius sesę ir brolį. Manau, kad ši patirtis yra labai naudinga ir tikrai pravers ateityje. Projekto metu mokiniai mokėsi šeimos planavimo, suvokė savo laiko pastojimo svarbą ir įtaką tolimesniam gyvenimui. 2015 m. lapkričio 20 d. gimnazijos mokinių komanda vyko su vizitu į Šeškinės polikliniką pas gydytoją ginekologą. Išsiruošti pas ginekologą daugumai moterų yra nemaloni prievolė. Nuvykusios pas ginekologą sužinome, jog apsilankyti pas gydytoją reikia bent jau kartą per metus. Tačiau išgirstame teiginį, jog Lietuvos ir pasaulio bendra moterų sveikata kasmet blogėja. Daugėja rizikos veiksmų. Taip pat vis anksčiau merginos pradeda lytinius santykius. Apsilankiusi pas ginekologą, aš išgirdau daug atsakymų man rūpimus klausimus. Pavyzdžiui, kokie yra apsisaugojimo būdai, apie kontraceptinės priemonės bei jų poveikio organizmui. Sužinojau, kaip patikrinti mėnesinių ciklą, kurios dienos yra vaisingos, o kurios ne. Pabendrausi su ginekologija sužinojau daugiau apie savo organizmą, bei geriau jį pažinau. Tai man buvo labai naudinga, sulaukiau daug naudingų patarimų ateičiai. Su ginekologija teko padiskutuoti ir apie alkoholio, tabako, narkotinių medžiagų vartojimo pasekmes, bei apie ankstyvojo lytinio gyvenimo pasekmes jauname amžyje. Taip pat ir kokia yra ankstyvo neštumo įtaka vaiko raidai. Pasitelkdama muliažus, gydytoja parodė, kaip kūdikis vystosi motinos gimdoje. Ryšės gimnazijos mokinių komanda taip pat dalyvavo visuomenės organizacijos Gelbėkit vaikus įgyvendiname projekte prekybos vaikais prevencijos priemonių sukūrimas ir įgyvendinimas Lietuvoje. Taip pat dalyvaujame Vilniaus miesto savivaldybės visuomenės veikatos biuro organizuojamame projekte Antinikotininės klubas. Aišku, kad šie projektai taipogi yra susieti su lytiškumo ir rengimo šeimai programomis. Šiame projekte dalyvavo 1-2 gimnazijos klasių mokinių komandos. Manau, kad tai yra tinkamas amžius mokiniams susipažinti su pozityvios tėvystės aspektais. Projektus vykdėme neformaliojo švietimo užsiėmimo metu, bet šias temas galima integruoti į dorinio ugdymo bei biologijos pamokas. Šis projektas yra tikrai reikalingas ir 9-10 klasių mokiniai puikiausiai tinka jame dalyvauti. Tai, ką mes sužinojame šiame projekte, mums pravers tiek dabar, tiek ir ateityje. Taigi mes labai džiaugiamės jauno žmogaus atsakingas požiūris į pozityvę tėvystę projekto apsilankymų mūsų mokykloje. Nes turbūt ne tik aš, bet daugelis iš ten dalyvavusiųjų prisirinko daug informacijos, kurią tikrai pasinaudosime tolimesnėje ateityje. Projekto metu mes visi suvokėme, ką reiškia pozityvi tėvystė. Analizavome, ką mums suteikia šeima, įgyjome vaikų priežiūros bei auklėjimo patirties, ugdėme sąmoningą atsakomybės jausmą, mokėmės pažinti save, pripažinti bei spręsti problemas ir analizavome savo šeimos tarpusavio santykius. Taigi, jei pasakius viską trumpai ir aiškiai, šis projektas mums atskleidė galimus gyvenimo pokyčius sulaukus kūdikio, saugia kūdikio priežiūra bei galimas streso tikimybės. Tai tiek apie mūsų projektą ir mūsų rezultatus. Ačiū Riešės gimnazijos komandai.
Tai pristatau ir perduodu įrankius Lietuvos Šalčininkų gimnazijos direktoriui, gerbiamam Vidmantui Žiliui. Labai diena, gerbiami švietimo bendruomenių atstovai. Šiandien atvažiavome mes iš Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnazijos, kuri yra įsteigta turtingame savo tautinė įvairovė Šalčininkų rajone. Esame, gyvename ir dirbame daugiakultūrėje aplinkoje. Gimnazijos misija mūsų yra ugdyti atvirą, kūrybingą, savarankišką žmogų, atsakingai kuriantį savo Lietuvos ir pasaulio ateitį. Ir etninė kultūra yra svarbus dalykas tame bendrame ugdyme, toje mūsų bendroje misijoje. Mes kaip gimnazija išsiskiriame savo kryptingų tautiškumo ir kultūros tradicijų ugdymu, tinkamu dėmesiu aplinkos saugumui, aktyviu dalyvavimu projektinėje veikloje ir atvirumu kaitai. Gimnazijai planingai ir tikslingai saugo ir puoselėja geriausias lietuviškumo tradicijas, mini valstybinės ir organizuoja kalendorinės šventes bendruomenėje. Daug dėmesio skiriame bendravimui ir bendradarbiavimui su gimnazijos gimnazistų tėvais. Aktyviai bendraujame su kitomis regiono mokyklomis. Etninė kultūra, kalbant apie etninę kultūrą, iš tikrųjų susidurėme su įvairiais iššūkiais. Pirmiausia tai, kad gyvename globaliame pasaulyje ir etninės kultūros, kaip pamatinės tautos vertybės, ugdymas yra gan sudėtingas, nes kaip anksčiau skverbėsi įvairios kultūros iš rytų, dabar skverbėsi kultūros iš vakarų ir ypatingą dėmesį reikia teikti jaunajai kartai etniniai kultūrai, tai etniškumo ugdyme ir šios kultūros puoselėjime. Vykdant etninės kultūros programą mes neturime, neskirime kaip atskiro dalyko etninės kultūros dėstymo, tačiau etninę kultūrą integravome tiek formaliajame švietime, tiek neformaliajame ugdyme į atskirus dalykus, atskirus papildomus būrelius ir užsiėmimus. Šiandien su manim kartu atvyko Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnazijos pavaduotoja Lilija, kuri kalbės daugiau apie formalų švietimą. Taip pat atvyko projektų vadovė Diana, kuri kalbės daugiau apie etninės kultūros integravimą į neformalų švietimą. Vėl paprašyčiau gal gerbiamas Lilijos, kad pasidalytų mūsų mintimis, mūsų išvalgomis kaip ir mūsų patirtimi, kaip etninę kultūrą mes integruojame į formalų švietimą. Labai diena, gerbiami mokytojo TV žiūrovai. Etninė kultūra Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnazijoje yra integruota į, kaip minėjo direktorius, į dalykų pamokas, popamokinę veiklą, neformalų ugdymą, klasės vadovo veiklą, įvairias kitas veiklas. Ir gimnazija, įgyvendindama savo strateginį tikslą tobulinti atviros visuomenę ir turinčios savo tradicijas gimnazijos įvaizdį, viena iš veiklos uždavinių mato plėtoti gimnazijos kultūrą, tradicijas, ugdyti bendruomenės pilietinį aktyvumą, vertybes, bendradarbiavimą. Ir įgyvendinant gimnazijos strateginį tikslą bei uždavinius, labai svarbus etnokultūrinis ugdymas. Etnokultūrinis ugdymas gimnazijoje pradedamas nuo pačių mažiausių, tai iki mokyklinio ir priešmokyklinio ugdymo grupių mokinių, kurie noriai dalyvauja gimnazijos kalendorinėse šventėse, renginiuose, projektuose, jų pristatyme, o mūsų mažieji pradinukai turi pasiskirstę ir vykdo labai įvairias veiklas. Pradinio ugdymo programoje etninė kultūra yra integruota į daugelį dalykų, tai ir lietuvių kalba, pasaulio pažinimo pamokas, dailės ir technologijų, muzikos pamokas,
Ir mokiniai gimnazijoje turi tradiciją, kad atskirus renginius rengia klasėmis, koncentrais, žinodami apie tai iš anksto. Norėčiau pristatyti vieną iš tokių renginių. Tai yra renginių ciklas Advento renginiai. Gimnazijoje juos rengia 4 klasių mokiniai. Ir šių renginių tikslai yra aptarti su vaikais Advento laikotarpį, jo dainas, pažinti Kalėdų sutikimo tradicijas, papročius, skatinti bendravimą tarp tėvų ir vaikų, ugdyti pagarbą tautos palikimui, skatinti domėjimąsi liaudies kūrybą. Aišku, labai svarbu yra padėti mokiniams patirti sėkmę. Advento renginiai, pasirengimas jiems prasideda pamokose ir pamokų metu mokiniai vykdo įvairias veiklas. Susipažįsta su tradicijomis, papročiais, būrimais, žaidimais, Advento giesmėmis. Ir čia mes matome vieną iš veiklų, tai yra Advento vainiko pynimą. Mokiniai pynė jį per dailės ir technologijų pamokas ir aišku, pasidalino, pasidžiaugė savo gražiais darbais ne tik tai tarp savo klasės draugų, bet kiekvienas iš jų savo darbą parsinešė namo, kurio ir papuošė savo namus, savo kambarį, tuo pasidžiugindamas ir tėvus. Advento renginiai glaudžiai yra susiję su kalėdiniais renginiais, kurie vyksta gimnazijoje ir mūsų ketvirtokai tradiciškai rengia kalėdinius vaidinimus, kuriuose persipina ne tik tai krikščionybės tradicijos, bet ir etninės kultūros tradicijos, papročiai, žaidimai, būrimai. Iš šios renginius pakviečiami ne tik tai patys mažiausiai mūsų gimnazijos ugdytiniai, bet taip pat pakviečiami ir vaikų darželio viturėlis ugdytiniai. Kita šventė, kurią švenčia visi mūsų mažieji, tai yra pradinių klasių mokiniai, darželio tūkstantukai grupė ir priešmokyklinio ugdymo grupės vaikai, tai yra atvelykio šventė. Atvelykio šventė sutapatinama su pavasario atėjimu, taip ilgai lauktų. Ir šių renginių tikslai ir uždaviniai yra puoselėti senas lietuviškas tradicijas, susipažinti su senovinės tradicijos simboliu, velykinio kiaušinio marginimo būdais, ugdyti tautišką vaikų mąstyseną ir bendrumo dvasę sujungiančią šeimas. Atvelykio šventė mūsų gimnazijoje organizuojama dalyvaujant tradicinėme Naisių vasaros projekte Vaikų velykėlis. Kaip minėjau, atvelykio renginiai, šventės renginiai prasideda pamokose, toliau gimnazijos kieme, pavasariniais piešiniais ir linkėjimais mokiniai gražina gimnazijos kiemą, o dalyvaudami projekte vaikai susipažįsta su velykinio margučio marginimo technika ir priklauso nuo to, kiekvienais metais Naisių vasaros projekto Vaikų velykėlės organizatoriai duoda skirtingas užduotis. Taip pat atvelykio šventėje mokiniai kaip etninės raiškos priemonės dalyvauja žaidimuose, margučių ridenimo, sukimo, nešimo šaukštė varžybose. Aišku, yra labai svarbu, kad dalyviai yra apdovanojami projekto rėmėjų dovanomis. Mokytojai pritrūkę žinių dalyvavo seminare, kaip marginti margučius natūraliais gamtiniais dažais ir mokiniai mokėsi gaminti dažus iš svogūnų lukštų, iš alksnių žievės ir taip pat marginti vašku. O čia mes matome stilizuotą 2 metrų aukščio ir 1 metro pločio margutį, kurį praėjusiais mokslo metais paruošė mūsų pradinukai. Gimnazijoje yra daug erdvių ir labai svarbu jas tinkamai papuošti. Taigi per dailės technologijų pamokas mokiniai įgyvendinami etninės kultūros raiškos priemonės stengiasi savo darbais papuošti gimnazijos erdves. Norėčiau pristatyti vieną iš tokių projektų, tai yra gimnazijos 2 klasės mokinių projektą Kalėdinis gimnazijos papuošimas Saulėgrįža, kuris truko 3 pamokas ir mokiniai nagrinėja prieš tai senųjų tikėjimų ir krikščionybės persipinimą etninėje kultūroje, kūrė kompoziciją,
kuri buvo pritaikyta mūsų erdvėms ir sukūrė saulės formą iš labai paprastų medžiagų, tai yra šieno, vielos, medinių iešmelių, auksinio blizgaus popieriaus ir papuošė vieną iš gimnazijos erdvių. Dalyvaudami projektuose įsigijome priemonės, kurių pagalba mokiniai gamina stiklo vitražus. Ir dailės mokytojos dėka stiklo vitražuose atsispindi simboliai, kurie yra labai glaudžiai susiję su etninė kultūra, tai yra paukštis, gėlė, žemės ratas, gyvybės ratas. Ir šie darbeliai tai yra ne tik tai suvenyrai gimnazijos svečiams, bet taip pat yra darbai, kuriais puošiamos gimnazijos erdvės. Mokiniams dabar labai aktualu informacinės technologijos ir čia dėka ugdymo plėtotės centro, uždarosios akcinės bendrovės Gnit Baltic ir Vilniaus universiteto, gamtos mokslų fakulteto kartografijos centro bendro projekto dėka mūsų 6-8 klasių mokiniai dalyvavo skaitmeninių žemėlapių konkurse, kurių žemėlapį Mano Lietuva. Šio projekto tikslas buvo gerinti gimtosios vietos, krašto ir Lietuvos pažinimą, naudojant geografinės informacinės sistemas, kuriant skaitmeninius žemėlapius, su jais dalyjantis ir jais dalyjantis su kitais interneto erdvėje. Buvo siekiama, kad mokiniai domėtųsi geografija ir kartografija, naudotų geografinės informacinės sistemas, domėtųsi savo artimiausią aplinką, stebėtų ją ir fiksuotų pokyčius, kūrybiškai atliktų užduotis. Ir šiame konkurse mokytojos Renatos Babravičinės paruošti mokiniai pristatė gražius darbus. Vienas iš tokių tai buvo Šalčininkų rajono dvarai, interaktyvus žemėlapis, o mūsų 7 klasės mokinys Armandas Keleinykas laimėjo 3 vietą tarp visų 7 klasių moksleivių žemėlapį Šalčininkų rajono kaimo turizmo sodybos. Mokiniams prieš atliekant užduotis reikėjo pagilinti etninės kultūros žinias, susipažinti su Šalčininkų krašto istorija, o su kaimo turizmo sodybų architektūra, puošybos elementais. Dieveniškių kraštas – tai mūsų integruota istorijos, geografijos, lietuvių kalbos pamoka, kurią vykdo įvairių klasių mokiniai. Ir savo etninės kultūros edukacinės erdves mes džiaugiamės, kad galime jas praplėsti Dieveniškių istorinėme regioninėme parke ir muziejuje. Tyrinėjant tai, kas šalia, ieškant informacijos, bendradarbiaujant, pristatant veiklos rezultatus kitiems, geriau pažinti savo kraštą, ugdyti kultūrinį sąmoningumą, puoselėti meilę gimtajai aplinkai. Mokiniai, atlikdami šį projektą, turėjo užduotis, kurios jos buvo paskirstytos jiems iš anksto. Jie susipažino su senaja Dieveniškių krašto terme, gilino žinias apie savo krašto tradicijas, papročius, kultūros paveldą. Per pažinimą ugdė pagarbą savo krašto tradiciniai kultūrai ir istorijai. Šios pamokos metu 7-okai sužinojo Rimašių Rėžinio kaimo istoriją, legendų apie Bėčionių piliakalnį, Moko bei Jenkelio Rinkeliuko akmenų istorijas. Ir mokiniai, kaip minėjau, dirbo grupėmis, atliko jiems parengtas užduotis, ieškojo įvairios medžiagos ir grįžę iš šitos edukacinės išvykos parengė stendą apie Dieveniškių istorinio regioninio parko tautosakinius ir mitologinius būtent paminklus. Šalčininkai kažkada tai buvo Lietuvos etninių žemių centras. Dabar likome tik tai pakraščiu. Ir viena iš tokių integruotų įdomių veiklų, kurią vykdė gimnazijos 1-4 klasių mokiniai, tai yra integruota istorijos lietuvių kalbos etninės kultūros projektas Lietuvos kunigaikščių keliai Baltarusijoje. Šiuo projektu skatiname mokinius domėti savo šalies istoriją, ugdėme mokinių pilietiškumą, kadangi etninė kultūra ir mokinių pilietiškumo ugdymas neatsiejami, pagarbą savo kultūrai, tautinę savimonę ir padėjome pažinti savo tautos ištakas, suprasti tradicijų vertybę.
Taip pat domėjosi mokiniai Adomo Mickevičiaus kūryba ir, aišku, bendravo ir turiningai leido laisvalaikį. Mūsų mokykloje mokosi nemažai mokinių, kurių tėvai yra kilę iš kaimyninės valstybės, Baltarusijos, kurioje gyvena ir seneliai, ir kaip mokiniai grįžę po šitos edukacinės išvykos projekto kalbėjo, mes galvojame, kad tikrai žinome labai daug apie šią šalį, bet kad ten yra tiek daug garsių lietuvių giminių, kunigaikščių giminių, tai yra Radvilų, pėdsakų, ir kad labai ryškus kultūrinis palikimas. To jie kalbėjo, kas sužinojo pirmą kartą. Ir Nesvyžiaus pilies ekspozicijoje mokiniai susipažino su Radvilų giminės istorija, būtent kulinariniu paveldu, mitybos įpročiais, taip pat rūbais. Per technologijų pamokas kulinarinis paveldas yra nagrinėjamas ir integruotas į daug veiklų. Tai viena iš tų veiklų, tai yra gimnazijos 3-4 klasių mokiniai pasirinkę turizmo ir mitybos programą, vykdo projektą Lietuvos etnografinių regionų kulinarinis paveldas. Mokiniai dirba grupėmis, kiekviena grupė turi skirtingas užduotis, surinktą medžiagą pristato per pamokas. Na ir labai džiaugiamės, kad mūsų gimnazijos mokytojai, kitų dalykų mokytojai per technologijų pamokas pristato savo regionų kulinarinį paveldą, mitybos tradicijas ir mokiniai susipažinę, išsirinkę jiems pačius mėgstamiausius patiekalus, juos gamina, išmoksta juos pagaminti ir kartu palygina tai, kas yra naudojama etnografinėme regione, o kas yra būdinga jų kaip šeimos tradicijoms. Neapsiribojama ir kulinarinis paveldas yra nagrinėjamas per užsienio kalbos pamokas. Jei aš prieš tai pristačiau projektą, kurį vykdo gimnazijos 3-4 klasų mokiniai, tai čia mes matome darbelius per anglų kalbos pamokas, kuriuos padarė kaip projektą apie kulinarinį paveldą mūsų 6-7 klasių mokiniai. Būtent lietuvių kultūrinis paveldas angliškai. Etninės kultūros ugdymas, kaip minėjo direktorius, yra neatsiejamas su Šalčininkų krašto etniniu palikimu. Ir vienas iš tokių projektų tai yra susipažinkime su Anos Krepštų palikimu. Projektas yra skirtas 2 gimnazijos klasių mokiniams, pasirinkusiems gaminių dizaino programą per technologijų pamokas, ir projekto tikslas buvo susipažinti su savita Šalčininkų krašto tautodailininkės Anos Krepštų kūryba. Projekto uždavinys, naudojant šios tautodailininkės sugalvotą klostytų juostelių skiautinių techniką, pagaminti dekoratyvinių pagalvėlių užvalkalus. Mokinės kūrė gaminio eskizus, pirmiausiai susipažino su pačia kūrinio gamybos metodika, naudojo informacinės technologijas, VarTart kompiuterinę programą, kas leido joms išvengti didelių projektavimo klaidų. Ir štai čia mes matome galutinį rezultatą. Tai yra skiautinių technika, kitokia, negu mes įpratę ją matyti ir dirbti. Ir per pamokas mokinės pagamino štai šios gražius darbelius. Kitas projektas, kurį per technologijų pamokas taip pat vykdė mūsų mokiniai, tai yra projektas vytinės juostos. Projekto tikslas – išmokyti mokinius austi įvairių raštų bei įvairaus pločių vytinės juostas, susipažinti su vytinių juostų audimo įrankiais, siūlais, audimo būdais. Mokiniai per technologijų pamokas mokėsi austi vytinės juostas, ir pirmieji darbai tai buvo knygų skirtukai. Vėliau atsirado tautinės juostos ir jau gerai įvaldę šią techniką, išmokę austi vytinės juostas, mokiniai savo darbų dalį padovanojo gimnazijai, ir tai buvo ne tik tai kaip suvenyrai, ne tik tai kaip puošybos elementai, bet tai buvo pradžia vykdyti kitą mūsų projektą. Tai yra lietuvių tautinė našista. Čia mes matome projekto vytinės juostos mokinių darbų fragmentus. Matome stakleles, kurias pasidarė
mūsų, kurias padarė mūsų mokytojai, pritaikydami austivytinės juostas. Ir kaip minėjau, vėliau vystėsi kitas projektas, tai yra lietuvių tautinė našista. Šio projekto tikslas – tautiniai kostiumai gimnazijos šokių kolektyvų. Pačioje gimnazijos įkūrimo pradžioje gimnazijai buvo padovanoti originalūs tautiniai kostiumai, kurie ir buvo pradžia mūsų šokių kolektyvui, etnografiniam ansambliui, bet aišku, šokėjų gretos didėjo, kostiumų ėmė trūkti ir nieko kito nebeliko, kaip patiems pasitelkus visas etninės kultūros žinias pagaminti tautinį kostiumą. Ir ką mokiniai, padedami mokytojus, tai yra pirmų ketvirtų gimnazijos klasių mokiniai, aštuntokai, pagamino. Pirmiausiai, jie nuaudė įvairių dydžių raštų vytinių juostų. Pasiuvo ir baltą dinukę siuvinėjo skareles, nertas nėrė baltas kepurėles, siuvo ir peltakiavo bei nėriniais puošė prijuostės, siuvo liemenes, sijonus ir iš džiuto siūlų nėrė čempės. Mes matome tautinio kostiumo fragmentus, kuriuos darė patys mokiniai, o čia mes matome galutinį rezultatą. Tai yra tautinis kostiumas vyresniųjų klasių mokinių grupėje ir tautinis kostiumas mūsų patiems mažiesiems. Matome ir gražias juostas, austas vytinė juosto audimo technika, ir prijuostės peltakiuotos ir siuvinėtos, ir marškinių apykaklės ir pats kostiumas. Tai yra mūsų mokinių rankų darbas. Etninės kultūros programos integravimo neįsivaizduojame be klasės vadovo veiklos. Ir nemaža etnokultūros programos dalis yra integruojama į klasės vadovo veiklą. Ir kiekvienoje klasėje per metus organizuojama nemažiau kaip viena pažintinė ekskursija, kurioje mokiniai susipažįsta su įvairiomis etninės kultūros ugdymo programos sritimis, dalyvauja edukacinėse veiklose. Mokiniai aplanko Šlapelių namo muziejų. Ten mūsų buvusi mokinė, dabar režisierė, baigusi muzikos ir teatro akademiją, kaip tik kviečia mus į tradicinius arbatvakarius, kurių metu mūsų mokiniai susipažįsta su įvairaus laikotarpio tradicijomis. Esame edukacinės erdvės išnaudoję ir Lietuvių literatūros ir tautosakos institute. Panemunės pilys ir piliakalniai yra tradicinis mūsų mokinių maršrutas. Dzūkijos Aukštaitijos nacionaliniai parkai, Dieveniškių istorinis regioninis parkas, Rumšiškių etnografinis muziejus ir kitos edukacinės erdvės. Ir džiaugiamės, kad kasmet atrandamos naujos etnokultūros veiklos sudominančios mokinius, leidžiančios patiems pajusti kūrybos džiaugsmą. Taigi, ko mes mokomės per šias edukacinės išvykas? Mokomės štai lieti vaškinės žvakes. Mokiniai turėjo galimybę, dalyvaudami edukacinėje pamokoje, susipažinti su vaškinių žvakių liejimo būdais ir kiekvienas iš jų, kiek jų buvo, nusiliejo savo tikrą vaškinę žvakę. Mes žinome, kad per pamokas iš tikro labai daug kalbame apie duoną, apie jos kepimo papročius, tradicijas. Ir mokiniai įvairios naminės duonos gali paragauti, nuėję į parduotuvę, apsilankę šventėse, mugėse, bet pamatyti patiems, kaip ta duonelė ateidavo anksčiau į mūsų, patekdavo ant mūsų stalo, mokiniams buvo labai svarbu. Ir štai čia, Anykščių arklio muziejuje mokiniai žiūrėjo, kaip yra kepama Aukštaitijoje naminė duona. Kaip minėjau, tradicinis maršrutas yra Panemunės pilys. Mokiniai aplanko ne tik tai pačias pilis, susipažįsta su jų architektūra, bet tradiciškai apsilanko Juškų sodyboje muziejuje, kur susipažįsta
su etninės kultūros amatais. Ir naujas mūsų atradimas tai yra Šilinės medaus slėnis. Tai yra senoji Lietuvos bitininkystė, kurioje mokiniai susipažįsta su senoviniais aviliais, su medaus panaudojimo tradicijomis. Tai yra edukacinė veikla, kuri mokiniams yra labai įdomi. Atradome visiškai atsitiktinai, nors visiškai netoli, Varėnos rajone taip pat turime senovinės bitininkystės muziejų, bet pirmas apsilankimas mūsų mokinių buvo Šilinės medaus slėnyje. Labai įdomios veiklos edukacinės pamokos Lietuvių literatūros ir tautosakos institute, bendraujant su etnologe Gražina Kadžyte bei Lietuvos nacionalinėme muziejuje. Paminėjome tik tai keletą veiklų, kurios yra integruotos pamokose, kurios yra integruotos kaip projektai. Ir iš tikrųjų mūsų mokiniai per pamokas, per projektinę veiklą, per darbą klasėse įgyja labai daug teorinių žinių, turi labai daug etninės kultūros raiškos projektų, bet to mūsų mokiniams nepakanka. Jauni, gražūs, energingi, jie savo etnokultūros žinias pritaiko organizuodami įvairius renginius ir šventes. Labą dieną visiems klausytojams. Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnazijos etninės kultūros renginiai. Gimnazijoje kasmet vyksta daug valstybinių švenčių ir kitokių renginių. Vasario 16-osios, kovo 11-osios, sausio 13-osios minėjimai, meninio skaitimo konkursas, dailiojo rašto konkursas, koncertas šeimos dienai, šokių festivalis, knygų mugės, rašytojų jubiliejinių metų minėjimai, susitikimai su rašytojais. Ir visi šie renginiai arba daugelis iš jų yra susijęs su etnine kultūra. Gimnazijoje rengiami ir tradiciniai etninės kultūros renginiai. Tai yra Šalčininkų rajono lietuviškų mokyklų, mokinių meninės kūrybos šventė Šalčios aleliumai, užgavėnės, kaziuko mugė. Šalčios aleliumai yra tradicinis vaikų meninės kūrybos festivalis. Rengiamas kasmet paskutinį sausio mėnesio šeštadienį. Gimnazija vykdo šį projektą siekdama skatinti jaunimą atsigręžti į tautos šaknis, etnokultūrą, puoselėti pagarbą tautos tradicijoms, patriotizmą, kelti valstybinės kalbos mokėjimo lygį, ugdyti sceninę kultūrą, mokyti bendravimo, drąsos išsakant savo mintis. Šventėje kviečiami dalyvauti visų Šalčininkų rajono lietuviškų mokyklų bei darželių meno mėgėjų kolektyvai, atlikėjai, kūrybos darbų autoriai, mokytojai, kultūrinės veiklos organizatoriai. Ši šventė kiekvienais metais rengiama pagal iš anksto numatytą temą. Tai yra fragmentai iš šventės, kurios tema buvo Mano Lietuva. Šioje šventėje programos buvo labai įvairiapusės. Artistai deklamavo, dainavo, inscenizavo, šoko, perteikė Lietuvos istorijos momentus, atliko daug puikių literatūrinių, muzikinių bei choreografinių kompozicijų, paremtų etnokultūra. Kita tema šventės – lietuvių papročiai ir tradicijos. Šioje šventėje kolektyvų pasirodymai žavėjo nuoširdžiais vaidinimais, pasakojimais, senosiomis lietuviškomis melodijomis, įspūdingais šokiais. Papročius ir tradicijas atspindėjo kompozicijos Dieveniškių krašto sėjos papročiai, duonos kepimo papročiai, krikšto motin, atbėga elnės devinragis, ateina jurginės, atbunda žemė. O mūsų gimnazijos mokiniai, suliedami programoje eilėraščius, tekstus, šokius, dainas, atskleidė bitininkystės papročius bei sužavėjo užgavėnių šventę. Dar viena labai graži šventė vyko tema sakmės ir legendos. Ši šventė privertė mus visus patikėti legendomis. Mokiniai savo nuoširdžiomis kompozicijomis įtikino visus žiūrovus, jog iš tiesų egzistavo laumės, raganos, velniai, vilkolakiai ir kitokios mitinės būtybės. O gal ne tik egzistavo, bet ir iki šiol tebegyvena. Prasminga šventė buvo tema laisvė. Šios šventės dalyviai savo išradingomis kompozicijomis atskleidė, kaip jie suvokė, jaučia Lietuvą, jos laisvę, gimtinės grožį.
Be galo gražiai ir įdomi šventė vyko tema pasakos iš močiučių skrinių. Šventėje dalyvavę kolektyvai ištraukė iš močiučių skrinių senas, negirdėtas, neregėtas pasakas ir atvežė savo vaidinimus. Stebėjome pasakas Pirštinė, Sigutė, pasaka apie devyngalvį ir seselę, pasaka apie trečiąjį brolį. Šių metų šalčios ar leliumų tema buvo Dainuoju Lietuvą. Ir paskutinis šventės akcentas būna tradiciškas, bet niekada nenusibostantis. Labai smagus, saldus, didžiulis, šaltomis ugnelėmis žaižaruojantis tortas. Jis yra toks didelis, kad jau užtenka net 300 šios šventės dalyvių. Taigi, šalčiaus ar leliumai – tai tradicinė, kasmet vis brandesnė Vilnijos krašto meno ir kūrybos šventė, suburianti mokinius, mokytojus, plačiąją visuomenį. Ir per 19 metų jis suaugo ir tapo svarbiu, išskirtiniu šio krašto kultūriniu reiškiniu. Pagrindinė tautinė saviveiklos šventė. Svečių žodžiai tariant, tai yra Šalčininkų krašto moksleivių dainų šventė. Kita linksmąją šventę norėčiau aptarti, tai yra užgavinės. Labai graži šventė tradicinė. Jie kiekvienais metais rengia mūsų antrų gimnazijos klasių mokiniai su mokytojais. Šventė prasideda ryte, kai persirengėliai ir čigonės eina linksminti vaikų į mūsų darželį tūkstantukai, tuo pačiu primindami užgavėnio tradiciją. Vėliau į pradinės klasės, o pertraukų metu pradinių ir vyresnių klasių korpusų koridoriuose šokami tradiciniai užgavėnio šokiai, tokie kaip transferas, čigonas, žydas, bulvienė, meškutė. Ir po 4 pamokų visa gimnazijos bendruomenė susirenka kieme, galutinai išvaryti žiemos iš kiemo. Šokame, linksminame, stebime lašininio ir kanapinio kovą. Kiekvienais metais žinoma laimi kanapinis. Tai pranešdamas apie prasidedantį liesą 7 savaičių periodą. O kokios gi užgavinės be morės? Deginama kasmet trečiokų kruopščiai paruošiama gražuolė morė. Būna šiek tiek gaila, tačiau su paskutinės morės pelenais mes galutinai išvarome žiemą iš mūsų kiemo. Kviečiame tai pasižiūrėti. Folkloro renginys tai yra Kaziuko mugė. Pradėjome Kaziuko mugę rengti visai neseniai, nuo 2011 metų. Renginio iniciatoriai yra gimnazijos taryba. Mugėje dalyvauja visa gimnazijos bendruomenė, tai yra mokiniai, mokytojai, tėvai, taip pat ir kiti Šalčininko krašto gyventojai, bei svečiai iš kitų ugdymo įstaigų. Visi gimnazijos mokiniai ir svečiai turi galimybę prekiauti savo pagamintais liaudiškais dirbiniais ir kepiniais. Mugė apima net 2 pradinių klasių korpuso aukštas. Pirmajame aukšte vyksta linksmybės, šokiai, rateliai, žaidimai. Antrajame virte verda prekyba.
tuo, kad mes skatiname mokinius ne tik domėtis lietuvių kultūra, papročiais, tradicijomis, bet ir ugdome verslumą bei geranoriškumą. Pagrindinis mugės tikslas nėra vien užsidirbti. Esminė renginio idėja – dalį savo uždarbio geranoriškai paaukoti labdaringai veiklai. Kiekvienas mokinys skiria tam tikrą mugės metu uždirbtų pinigų sumą bendram fondui, o surinktos lėšos yra aukojamos laidai Bėdų turgus ir Maltos ordino pagalbos tarnybai. Svarbiausia yra tai, jog kiekvienas mugės dalyvis praleidžia laiką ne tik smagiai, tačiau ir prasmingai. Juk kiekvienam gera žinoti, kad su jo pagalba surinktos lėšas kažkam padės. Gimnazija yra renginiai, kuriuos gimnazija rengia arba juose dalyvauja. Tai Vytauto Landsbergio fondo Rytų Lietuvos mokyklų meninės raiškos programų konkursas Kuo man graži tėvynė Lietuva. Mes šį konkursą ir rengėme, ir jame dalyvavome. Kitas festivalis, kuriame mes dalyvavome, tai Rytų Lietuvos moksleivių menų festivalis Rytų Lietuvos žiedas. Etninės kultūros akcija Visa Lietuva šoka, tradiciškai dalyvaujame edukacinėme projekte Motiejaus Valančiaus žingsnių aidas Vilniaus krašte, integruotame projekte Gintaras Lietuvos auksas ir rengiame šokio stovyklą. Festivalis Rytų Lietuvos žiedas, juo norima parodyti Lietuvai, kad esame jos dalis, Rytų Lietuva, su savo kalbinėmis, tautinėmis problemomis, savo išskirtinumu ir pasiekimais. Siekiama parodyti, kaip lietuviškas žodis, nors ir pamažu, prigyja ir leidžia vis gilesnę šaknį, draugaudamas su čia gyvuojančiomis kitomis kalbomis. Šioje šventėje dalyvavo ir mūsų gimnazijos mokiniai su mokytojais. Mokiniai parodė ne tik savo išmonę ir kūrybiškumą, bet ir begalinį patriotiškumą, meilę lietuviškam žodžiui, papročiams ir tradicijoms. Jie parodė puikią meninę kompoziciją Lietuvos tūkstantmečio kelias. Pažiūrėkim gyvai fragmentą. Jūs sveikinat Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnaziją. Aš turėjau ateiti čia, privalėjau prakalbinti sielas, suteikti amžinybę balsą. Tai žemė, tai Lietuva, man kvepia egzaminų vagos, tai žemės ir duonos, garuojančio kepalo vagos. Vytauto Landsbergio fondo valdybos pirmininkė Gražina Landsbergienė. Tikslas šio konkurso – formuoti pilietinės visuomenės sampratą, ugdyti ir puoselėti mokinių tautinę savimonę ir tapatumo su valstybe jausmą, gilinti žinias apie gimtojo krašto istoriją, geografiją, papročius ir tradicijas.
2012 metais konkurso finalinį etapą laimėjo mūsų gimnazija. Visus sužavėjusi meninė kompozicija, ar mus tebe žavi sakmių pasaulis. Čia nuotraukos iš pirmojo etapo, kurį rengėme mes mūsų gimnazijoje. Toliau akimirkos iš finalinio etapo, kuris vyko Seime. Būtent šį mes ir laimėjome. Laimėjome pirmą vietą ir gavome piniginį prizą, už kurį surengėme mokiniams pažintinę kelionę į Nidą. Čia aplankėme svarbiausius ir gražiausius Kuršių nerijos objektus. Sužinojome senasias mažosios Lietuvos tradicijas. Dar šis renginys padėjo mokiniams pajausti etninės kultūros grožį ir vertę, labiau ją pamilti bei susipažinti su naujais žmonėmis. Akcija Visa Lietuva šoka. Mes nelikome abejingi Lietuvos liaudies kultūros centrui inicijuotai etninės kultūros akcijai, kurios tikslas šokant tradicinius šokius ir dainuojant liaudies dainas, vienyti Lietuvos žmonės bei stiprinti lietuvių etninės kultūros tapatybės pajautą. Bendradarbiaudami su Šalčininkų miesto savivaldybe subūrėme savo ir kaimininių seniūnijų folkloro ir tradicinio šokio puoselėtojus. Visus įvairiaus amžiaus bei pomėgių žmonės. Organizavome mokinių meninių darbų parodą etnografiniai Lietuvos regionai. Ir šokio šventė Šalčininkų miesto aikštėje. Taip pat gimnazijos šokio kolektyvas tradiciškai rengia 5 dienų šokio stovyklą. Jis vyksta Deveniškių istorinėme regioninėme parke, stovyklavietėje Pelėda. Stovyklos tikslas – pagilinti jau turimas mokinių etninės kultūros žinias, bei plėsti istorinio, gamtinio ir kultūrinio gimtojo krašto pažinimo ribas. Stovyklos metu mokiniai vyksta į susitikimus su vyriausiais Poškonių kaimo gyventojais, kad geriau galėtų pažinti senolių kultūrą, lanko istorines vietas. Čia yra Grybiškio ąžuolas, tai yra valstybės saugomas gamtos paveldo objektas, Poškonių pilkapynas, Poškonių kaimo sodybos. Taip pat lankomės Deveniškių istorinio regioninio parko muziejuje. Stovyklavietėje gaminame tradicinį lietuvių patiekalą. Ir vakarus leidžiame dainuodami, šokdami, žaisdami žaidimus. Pasižiūrėkim fragmentą. Gardu bulvienį, gardu bulvienėlį, maišyk savo bulvienėlį, kad neprisviltų. Maišyk savo bulvienėlį, kad neprisviltų. Saulėlinkio su mažais pašiukais, švenčių metu atgimsta lietuviški papročiai, puoselėjimos senos lietuviškos tradicijos, girdisi tarmiška šneka. Tokie renginiai ugdo meilę gimtajam kraštui, lietuvių kalbai, jos papročiams ir tradicijoms. Jie padeda mums susiburti draugien, kurti, tobulėti ir tapti geresniems. O tapę geresni, mes visi kartu sukursime tobulesnę ir geresnę Lietuvos visuomenę, kuri mylės ir gerbs savo tėvynę, bei puoš ją savo gerais darbais. Baigdamas norėčiau padėkoti šios laidos vedėjam, ugdymo plėtotės centrui ir poniai Vilutienei Aliai. Taip pat noriu padėkoti Šalčininkų Lietuvos tūkstantmečio gimnazijos mokytojams, savo darbo profesionalam, kurių šiandien darbus mes pristatėme čia atvykę, visai švietimo bendruomenėje, ten nuoširdus jums ačiū, ačiū, kad žiūrėjote. Dėkojame. Ir noriu labai pasidžiaugti, nes sužadinote prisiminimus, kai pati dar dirbo mokykloje ir būtent visą Rytų Lietuvos kraštą tais keliais išvaikščiau su savo mokiniais, kurie būtent irgi kūrės eilėraščius apie tą gražią Lietuvos gamtą ir ypatingai apie Lietuvos miškininkus, kurie jiems suteikė tokią gražią patirtį, kaip ir jūsų savo mokiniais, lankėtės ir Poškonių, ir Deveniškių krašte, ir prisimniau, kad prie Lino muziejus visaigi netoli yra ir užkarda.
kur tikriausiai ir jūsų gimnazistai labai smalsiai ten domisi. Ir man tokia mintis kilo, kad abiejų mokyklų, tokia abiejų gimnazijų puikiai patirtis, kad tikrai mokiniai ją galėtų sudėti, pristatyti savo gimnazijos tinklalapyje ir vesti netgi tas gražiasias patirtis ar ekskursijas kitų gimnazijų mokiniams. Juk Rytų Lietuvos kraštas yra tikrai su labai didelė istorinė patirtimi ir labai kvieščiau kitų ugdymo įstaigų vadovus, kurie būtent išgirdote tą pasidalinamąją lyderystę, kaip ir vienos gimnazijos gerbiama vedėja Irina pristatė ir Šalčininkų gimnazijos vadovai pristatė tą tikrai vadovų puikią patirtį, o kaipgi tas programas integruoti į ugdymo procesą, kad būtų visų dalykų patirtis, kurią įgyjame teorijos būdu, kad būtent vykdant praktinės veiklas, jį būtų įgyvendinama praktiškai. Ir yra labai smagu, nes jau vien tik tai ruoždamiesi kažkokiai tai ekskursijai, juk aptarėte viską. Manau, kad patys mokiniai susikūrė ir saugaus elgesio ir eismo taisyklės, o kaip patys susikūrėte jų ir laikosi, ar ne taip. Tikriausiai patys ir apskaičiuoja ir visą maršrutą, ar kiek tam reikės ekonominių išteklių, tai vėlgi ekonomika ir verslumas. Jūs žiūrėkite, kad per šiuos integruojamusius dalykus jūs paliečiate absoliučiai visus dalykus. Ir tam pačiam, sakykime, gamtos prieglobstį miške jų galima rasti ir šeivamedžių, iš kurių galima pasidalyti skudučius, o tai jau natūralus muzikos instrumentai, su kuriais mokiniai būtent išmoksta, iš kur tas autentiškas garsas, nes tai autentinis instrumentas, tu jo kitaip nesuderinsi tik tiek, koks jis užaugo. Tai štai kokia graži patirtis ir kviesčiau tą patirtį dar labiau apibendrinti. Ir jeigu mokiniai tai patys padarys, tai vadinasi, jiems renkantis 11-12 klasėje būsimus egzaminus, gal tai pasirinks brandos darbą iš kažkurio dalyko rašyti, štai jie turės tokią sukaupę puikią, puikią patirtį, kurią jūs suteikėte jiems galimybę kaupti mokantis jūsų gimnazijose. Tad noriu labai padėkoti abiems gimnazijams ir turime dar aktyvius mokytojus, kurie nori jūsų paklausti. Tai gal, kadangi klausimą perdaviau Riešės gimnazijos vedėjai atsakys, o šiaip klausimą pagarsinu visiems transliacijos dalyviams, kad jie girdėtų, į ką mes čia dabar norime išgirsti atsakymą. Mokytoja Aušra klausė, norėčiau paprašyti dar kartą akcentuoti, kokios yra pagrindinės sąsajos tarp etninės kultūros ir lytiškumo ugdymo programų, kokios praktinės veiklos vykdomos integruojant šias dvi temas. Būtų įdomu išgirsti ir pačių mokinių nuomonę. Gal iš tiesų iš pradžių atsakysiu aš, nes Riešės gimnazijos komanda pristatė tiesiog integracijos galimybės rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programos. Bet iš tiesų ugdomoji paskirtis šios programos yra rengti jaunų žmonės gyvenimui, suteikti žinių apie šeimą, ugdyti brandžią ir dorovingą asmenybę, gebančią kurti brandžius tarp asmeninius santykius. Tai iš tiesų to daryti, neatsižvelgiant į lietuviškas tradicijas, papročius, kurios išeina tikrai iš šeimos, tai manyčiau, kad yra tikrai neįmanoma. Ir tai mes atliekame per neformalaus švietimo renginius, projektus, klasės valandėlių pokalbių metu. Iš tiesų mes taip pat organizuojame tokius pat renginius kaip ir tūkstantmečio gimnazijos mokytojai. Tai galime tikrai pasidžiaugti. Tai tiek. Iš tiesų, kaip mokytoja pastebėjo, aš irgi norėčiau kažkaip tai pridėti, kad rengimo šeimų lytiškumo ugdymo programa tikrai neiškrenta iš konteksto šią prasme su etnokultūros programa ir mes pirmoji laidoje turbūt su dar Daiva Bridienė bandėme parodyti, kad jeigu jūs paimtumėte tų programų pagal tematiką, jūs tikrai pasižiūrėtumėt, kiek daug sąsajų. Juk neįsivaizduojama šeimos santykių be tradicijų nagrinėjimų. Tiesa, pasižiūrėti, kaip vyro ir moters santykiai, sakykim, kinta, kokie buvo vaidmenys anksčiau šeimoj, kokie dabar yra, kokia yra ta patirtis, ką mes galime imti. Lygiai taip pat lytiškumas, atrodo, lyg tai nesiejami dalykai, bet iš tikrųjų
Ir tais laikais etnokultūroje buvo ugdomas tas lytiškumas, tik tai galbūt simbolio kalba. Čia yra dainų nagrinėjimas, simbolikos, raižinių nagrinėjimas, pasakų nagrinėjimas. Kaip tokį pavyzdį galėčiau pasakyti, kai ant stogų yra žirgai lietuvių, ane, trobose, simbolizuoja tą vyrišką pradą. Ir kai mes kalbam mokiniams, kas yra vyriškumas, moteriškumas, kad vyriškumas toks labiau į išorinę veiklą yra nukreiptas moteriškumas į vidų, tai tie žirgai tą ir simbolizuoja. Vyrai liktai saugo visą, ką jau ten viduje moteris žininė kursto. Žodžiu, tikrai yra galimybių labai daug ir aš manau, kad ir šito mokyklo viena kita išgirdusias ir minčių daug kiltų. Ar norėtumėte dar kažką pridurti? Ko gero, čia daug buvo pasakyta. Reikia tik tai pritarti tam dalykui, kadangi buvo ir galimybė tikriausiai atskleisti ir tą dalyką, kad pačių dviejų dalykų, tai yra lytiškumo ir etnokultūros integravimas į ugdymo proceso, tai yra kokios galimybės ir apskritai integruoti šios dalykus ugdymo procesu, na, o bendras sąsajas tikrai jūs labai plačiai įvardinate ir aš pritariu. Kol transliacijos dalyviai dar mums užduos klausimus, prašysime administratorius paleisti dar vaizdo įrašą, būtent Riešės gimnazijos gimnazistų dalyvavusių pristatytame projekte. Dalyvaudama šiame projekte pasibėjau puikią galimybę sukurti filmuką apie mūsų moksleivių įgautą patirtį dalyvaujant šiame projekte. 2015 metų spalio-lapkričio mėnesiais Riešės gimnazijos 1-2 gimnazijos klasių mokiniai dalyvavo VŠI mano šeimos akademija vykdomame projekte Jauno žmogaus atsakingas požiūris į pozityvę tėvystę. Projekto tikslas – skatinti ir ugdyti jaunimo socialinę atsakomybę per pozityvę tėvystę, akcentuojant paauglystės problemų ir krizių įtaką tolimesniam jauno žmogaus gyvenimui bei šeimos kūrimui. 2015 metais, spalio mėnesį, gimnazijoje buvo organizuota paskaita ir praktinis užsiėmimas. Paskaitos metu mokiniai susipažino su efektyviais konfliktų sprendimo būdais bei problemų sprendimu. Praktinio užsiėmimo metu mokiniai susipažino, kaip reikia laikyti kūdikį, kaip su juo elgtis, atliko įvairias užduotis, rinko iš įvairių pateiktų priemonių daiktus, kurie reikalingi tam tikro amžiaus kūdikiui, atsakinėjo į klausimus, kaip pasielgtų skirtingose situacijose. Viena mokinė, tėvams pritarus, turėjo galimybę pabūti mama, rūpintis išmaniuoju kūdikiu simuliatoriumi, kuris atkartojo mažo vaiko dienos režimą. 2015 metais, lapkričio mėnesį, gimnazijos mokinių komanda vyko su vizitu į Šeškinės polikliniką pas gydytoją ginekologą. Vizito metu gydytojas ginekologas akcentavo sveikos gyvensenos svarbą paauglystėje, kada yra tinkamas laikas apsilankyti pas specialistą, kaip pasirinkti specialistą, kokiais atvejais būtina kreiptis į jį. Supažindino su ginekologo kabinetu ir atsakė mokiniams į aktualius ir rūpimus klausimus. Gydytojas ginekologas kalbėjo apie tarpusavio bendravimo šeimoje santykių bei santykių tarp vyro ir moters svarbą, kalbėjo apie lytinį gyvenimą, supažindino su kontraceptinėmis priemonėmis bei jų poveikiu sveikatai, kitomis apsaugos priemonėmis išvengiant neplanuotos motinystės ir apsisaugojant nuo lytiškai plintančių infekcijų, ankstyvojo nėštumo pasekmėmis, paaiškino, kaip vystosi kūdikis. Mokiniai turėjo galimybę susipažinti su gydytojo ginekologo profesija, todėl tai yra ir karjeros ugdymo dalis. O dabar kviečiame išklausyti mokinių įspūdžius apie šį projektą. Per šias tėvystės paskaitas sužinau daug man nežinomų dalykų. Kaip prižiūrėti taisyklingai kūdikį ir kaip spręsti konfliktus tarp moters ir vyro. Ir manau, kad tai tikrai pravers ateityje. Šio projekto metu aš sužinau apie pozityvę tėvystę, jos iškeltas problemas bei rūpesčius.
Projekto metu mes turėjome daug praktinės veiklos, man labiausiai patiko diskutuoti apie tėvystės problemas. Kai mane pakvietė dalyvauti šiame projekte, aš abejojau, ar tai yra tinkamas laikas mokiniams sužinoti apie tėvystę. Bet dalyvavus jame, aš pakeičiau savo nuomonę ir supratau, kad tėvystė tai nėra tik tai kūdikio auginimas, jo maitinimas ir aprengimas. Tai yra ir mokėjimas spręsti konfliktus, problemas, taip pat žinojimas, kaip elgtis kritiškose situacijose. Man šis projektas labai patiko tuo, kad buvo galima įsikūnyti į mamos ar tėčio vaidmenį, išmokti taisyklingai laikyti kūdikį, susipažinti su krepšelio turiniu, bei supratau, kad vaikelio auginimas yra labai didelė atsakomybė. Aš taip pat dalyvavau šiame projekte ir turėjau išskirtinę galimybę visą parą praleisti su kūdikiu simuliatoriu. Kūdikis reikalavo ypatingos priežiūros, kėlėsi tiek naktį, tiek dieną, tiek ryte. Taip pat jį reikėjo ir maitinti, ir supuoti, ir kai pamaitini, reikėdavo palaukti, kad jis atsirūktų. Supuoti reikėdavo irgi ilgai, nes jisai kaip ir tikras kūdikis reikalavo daug dėmesio. Pagal išsamią ataskaitą, aš surinkau 100% ir įgijau labai didelės patirties ir sužinojau, kaip prižiūrėti kūdikį. Dalyvaudama jauno žmogaus atsakingas požiūris į pozityvę tėvystę, aš supratau, kad tėvystė yra labai atsakingas dalykas. Tėvystė ir motinystė susijusi su daugeliu dalykų, pavyzdžiui, fizinėmis, ekonominėmis, psichologinėmis ir socialinėmis problemomis. Taigi, aš tikrai džiaugiuosi tėvystės, į kurie apsilankimų mūsų mokykloje, nes iškirstos naujos žinios mums tikrai padės ateityje. Lapkričio mėnesį vykome į Šeškinės polikliniką. Ten susipažinome su ginekologo profesija, taip pat sužinojome visas subtilybes. Apsilankėme ir ginekologinėme kabinete. Gydytoja ginekologė papasakojo apie kontracepciją, bei jos poveikį organizmui, kitas apsaugos priemonės. Taip pat papasakojo, kaip vystosi kūdikis, parodė jo muliažus. Labiausiai man patiko projekto jauno žmogus atsakingas požiūris į pozityvę tėvystę pirmoji sesija, kurios metu mes atlikom daugiau praktinių dalykų. Taip, tuos metu mes daug diskutavome apie tėvystę, apie atsakomybės, visas apie ginčių sprendimo būdus. Taip labai daug sužinojau, tai buvo man labai labai naudinga. Iš tiesų manau, kad informacija buvo labai intelektuali ir naudinga. Manau, kad tokių projektų turėtų būti tikrai ne vienas ir ne du. Nes tokios informacijos negauna mokiniai, kuriems jos labiausiai reikia. Ir dar turime mokytojos Aušros Rakauskienės vieną klausimą ir jį pateikime abiem gimnazijom. Tai yra, su kokiais iššūkiais lytiškumo ugdyme susidurime šiandieną? Prašytume atsakyti. Ugdant lytiškumą mokykloje, mes matome keletą problemų ir labai džiaugiamės savo kolegų šviežiais patirtimi, kurią tikrai manome, kad pritaikysime ir savo ugdomojoje veikloje. Pirmiausiai, tai, kaip minėjo ir filme matyti mokiniai ir šios laidos svečiai, mokiniams trūksta elementarių žinių apie tėvystę, apie šeimos planavimą, apie vaiko priežiūrą ir iš tikro kartais tų žinių, kaip jas pateikti, pritrūksta ir patys mokytojai. Taigi, lytiškumo ugdymas, integruojant jį į mokomuosius dalykus, kartais neduoda tų norimų rezultatų, kadangi pritrūksta laiko. Ir būtent tokie projektai, apie kuriuos kalbėjo Riešės gimnazijos mokiniai ir pavaduotoja, iš tikro mokiniams yra labai ir labai reikalingi. Nes tai yra jų praktinė veikla, tai yra jų įgūdžių tobulinimas, kurie ateityje iš tikro jiems labai praverčia. Pamokų metu ne visada, integruojant lytiškumo ugdymą į pamokas, ne visada tai galima pasiekti. Manau vis dėlto, kad mokyklose turime vykdyti ankstyvų lytinių santykių prevenciją, mokyti vaikus, kaip apsisaugoti. Iš tiesų turime akcentuoti, kad motinystė turėtų būti planuota. Ir iš tiesų tikrai reikėtų suteikti mokiniams daug informacijos apie pasekmes,
kaip pristatėme sukrėsto kūdikio sindromas. Taip, tai jeigu žinosime, kaip reikia elgtis su mokiniais, tai galbūt galėsime išvengti ir netinkamų žaidimų su kūdikiais. Be abejo, galbūt ir sumažės to pykčio priepolių, kuriuo metu žūsta kūdikiai. Tai manau, tikrai šita programa yra veiksminga ir 9-10 klasės mokiniams tikrai jinai yra naudinga. Nes jie yra mūsų ateitis, kaip mes juos ugdysime ir auklėsime, tai taip turėsime tokią ateitį. Aš norėčiau pridurti, kadangi mes prieš laidą truputėlį su mokytoja kalbėjomės ir aš klausiau, kas bus toliau, kaip jie, bet projektas jau liktai baigėsi, ką jie darys toliau. Ir tiesiog, mokytoja, gal prašau pasidalinkite, nes projektas tai yra tik tai keli mėnesiai ir nežinau, kaip mergaitės galvoja, bet man atrodo, kad ar jums pakanka to. Iš tikrųjų, dalyvavo tik tai mokinių komanda 9-10 klasių, tai yra buvo tikslinė grupė iš tam tikrų klasių. Ir pasibaigus šiam projektui, tos grupės nariai dalyvavę projekte pristatys klasėse tai, ką išgirdo. Papasakos ir apie sukrėsto kūdikio sindromą, paaiškins, kaip teisyklingai laikyti kūdikį, kaip patenkinti jo poreikius, taip pat pristatys tą planą, kaip vykdyti ir valdyti savo stresą. Tai planuojame vykdyti klasės valandėlių metu. Aš norėčiau pakalbinti pačias dalyvės. Sakykit, vis tik, kiek aš suprantu, tai buvo porą mėnesių, ar ne, šitas projektas. Jūs šiandien minėjote, kad gavote daug naudingų žinių, bet vis tik taip norisi užčiuopti kažkokių konkretesnių dalykų. Vis tik, kas jūs palietėte tame projekte ir ką jūs galite pasakyti, kad tai yra labai fundamentalu, kad bet tai, ką aš sužinojau, jau pakeisė mano elgesį. Aš taip nedarysiu, sakykim, bet kokį jums padarė ir su kuriuo jūs ten su labai jau drauge galėtumėt pasidalinti ar kitais, kaip labai labai vertinga žinia, nuostata, kuri keičia ir jūsų pačių elgseną. Man iš tikrųjų labai buvo įdomu sužinoti ir šiek tiek net pribloškė, kokia yra didelė Lietuvoje procentas, koks yra didelis Lietuvoje procentas, kad vaikai yra mušami ir prieš juos yra smurtaujama. Kad net papurtimas gali sukelti labai daug pasiekmių į blogąją pusę, sakant, vaiko raidai. Iš tikrųjų, tai labai buvau sukrasta. Labai praktinis toks interesas, praktinis patarimas. Na, pavyzdžiui, pati sąvoka pozityvi tėvystė, tai skatina vaikus auklėti nesmurtu, o aiškinimusi. Ir manau, kad tokie projektai, kaip pozityvi tėvystė, tai labai padės ateityje, nes tu išklausai patį kursą ir supranti, kaip žiauriai tėvai elgiasi su vaikais. Mane tas meniškai irgi sukrėtė tas pas faktas, kaip ir Ugnė, kad vaikui gali pakenkti vien tas, kad ir menkas papurtimas, kad ir tos pačios galvos nenulaikymas ir kad tai gali labai stipriai atsiliepti ateityje. Nu, manau, kad mokytojai savo darbė tai tikrai dažnai turi tam tikrų įvykių ir faktų, kai reikia spręsti problemas. Ir svarbiausia, manau, kad visada yra išklausyti vienas kitą ir priimti tą sprendimą, kuris yra aktualus abiem pusėm. Na kągi, kadangi daugiau nesulaukėme aktyvių klausytojų klausimų, tad padėkosim transliacijos dalyviams, Šalčininkų tūkstantmečio gimnazijos komandai, Riešės gimnazijos komandai ir moksleiviams ir mūsų transliacijos administratoriai. Na, o kaip ir minėjau, kad šios transliacijos vaizdo įrašas ir pranešimai bus įkelti Ugdymo plėtotės centro informacinėje sistemoje Ugdymo sodas 2016 metų vasario 29 dienos pozicijoje. Ir nepamiršti, kad buvo taip pat puikios patirtys rugsėjo mėnesį pristatant ir Vilniaus Abraomo Kulviečio klasikinės gimnazijos patirtis, kaip jie vykdo išplanavimą būtent
rengintis įgyvendinti etninės kultūros bendrąją programą. Spalio mėnesį mes matėme gražią patirtį Jonavos Jeronimo Ralio gimnazijos ir Vilniaus Senvagės gimnazijos, taip pat su mokinių pristatymais ir jų gerąją patirtimi. Ir lapkričio mėnesį turėjom galimybę Vilkaviškio Aušros gimnazijos komandos pristatymą, kur taip pat puikus buvo patirties pristatymas rengimo šeimai ir lytiškumo ugdymo programų integravimui ugdymo procese, kaip ir gerbiama mano kolegė Julija minėjo, kad būtent ši gimnazija jau penktus metus jau įgyvendina kaip atskirą dalyką šiai programai paskyrę ir pavaduotojai pristatė etninės kultūros įgyvendinimą, etninės kultūros bendrosios programos įgyvendinimą ir labai buvo gražios sąsajos su šiandien Lietuvos tūkstantmečio gimnazijos pristatymu, kad irgi netgi ir kitomis kalbomis pristatoma ta graži patirtis Lietuvos krašto tradicijos, tautinės patirtys ir taip toliau. Tad linkiu visiems sėkmės įgyvendinant šias programas, kokiu jūs keliu pasirinksite, tai yra jūsų kūrybiškumo patirtys. Ačiū jums ir iki kitų susitikimų. Ja. Visą gerą.